norėčiau kreiptis į Utenos savivaldybę, kad jie pastatytų prie Utenos arenos šitiem šešiem vyram paminklą, kurie šiandien žaidė. Tai iš bronzos, nežinau, ten iš aukso vargiai, tai brangu bus. Tai su tokiais vyrukais galima eiti į karą ir tavo nugara bus saugi visada. Kovingumas buvo esminis raktas į pergalę. Pažiūrėkit, po kiekvieno įmesto metimo. Mes apie tai kalbėjom, aišku, tą tokią dvasę sujungti komandos nebuvo lengva, jinai buvo išsibaršiusi, kai pradėjau, bet aš vis sakydavau, po kiekvieno įmesto metimo, ypatingai namuose, turi eiti kumštis į viršų, toks, nu, turi vykti jausti, kad vienas kitą palaikot ir visą kitą, nu, šiandien tas buvo. Pradėjom Klaipėdoje rodyti komandos dvasę. Šiais metais tikrai nemeluosiu ir būsiu, kaip mėgstu galbūt atviras ir per daug, bet tai buvo. Taip mes laimėjom ir prieš tai rungtynių. 9 berods turėjom. Bet Klaipėdoje pasimatė komandos tas tikrasis charakteris. Ta dvasia galbūt toks bendrystė, taip gal pavadinti geriausių žodžių. Šiandien jinai buvo ta pati. Šiandien buvo, aišku, prie mūsų žaidėjų, tai aišku, buvo dar 7 žaidėjas, tai žiūrovai. Tai tikrai, nu, tai žmonės likus ten minutę atsistojo, plojo, utena. Argi gali būti maloniau kas nors gyvenime? Kai esi karys, kareivis, kaip gladiatoriai, o visa minė rodo pirštus į viršų, ne žemyn. Gal pažadėjot kažką savo žaidėjams šiandien, bent jau kokia nors vakarienė, šašlykė gamtoje? Po rungtynių taip, aš net pasakiau, sakau, nežinau, kaip man jums teks atsidėkoti už tą susiklausimą, už vienas kito palaikymą, už tą komunikaciją, atbėga, treneri gal taip, anas, tai, nu čia malonumas dirbti. Bet aišku, nepasiklyskime su 6 žaidėjais ar 7, tai yra, nu, aš visą tai gerbiu, bet tai yra, nu, toks truputį antikrepšinis, vis tiek, ilgai taip negalėtum tempti. Gali vienas, kelias rungtynės taip iš tikro išlaikyti. Dabar atėjau, visi sėdi, akis pakelė, net galvos nepasako, nes sunku galvą pakelti virš. Nu, tai įsivaizduokit, kokie krūviai, kaip reikia atlaikyti tokį, pirmiausia, fiziologinį tą tokį šoką šitiek žaisti minučių, antrą psichologinį ir visą kitą. Tai tikrai sudėtinga. Tai, nu, tikiuosi, gal Maksas, gal... Nežinau, kuris čia dabar gal grįš. Čia juokinga, vakarinėje treniruotėje Maksui vadinasi, užlipo ant čiurnos, ten jam tą kaulelį, dar kažkas negali dabar priminti pėdos. Va taip palikom staiga iš nieko. Jau dabar sakau, reiks nebesitreniruoti gal, tą 3D užsidėtą kinius ir imituoti treniruotės, kad negaut nei traumų, nei... Nors, aišku, traumos įvairios buvo. Gavom ir rungtynės, Alaronas rungtynės, su Avelino, jam sutrenkė stipriai ranką, tai čia negali sakyti. Visų pirmiausia, tai sveikinimai varžovų komandai, kuri šiandieną mūsų nugalėjo, nors buvo labai ir labai išretinta. Mes šiandieną sužaidėm labai blogas rungtynės, turbūt galbūt blogiausias nuo to laiko, kai aš atvykau į šią komandą. Priežastis dabar nusakyti turbūt būtų per daug greitai, reikėtų gal gilesnės analizės, tačiau manau, kad šiek tiek mūsų žaidėjus atpalaidavo tas faktas, kai mes atvažiavę sužinojome, kad uteniškiai bus nepilnos sudėties. Pradėjom labai vangiai rungtynės, leidom varžovams įsibėgėti ir po to, kad kaip ir besistengtume, tačiau varžovai parodė puikų charakterį, puikią komandinę dvasę, puikų pataikymą ir kovingumą, ir dėl to jie pelnytai šiandien nugalėjo. Treneri, pirmiausia, tai užuojot, žinau, kad nelengva kalbėti po tokių rungtynių, bet gal žaidėjus atpalaiduoja ir faktas, kad ta ketvirta vieta kaip jau ir aiški, aukščiau nelabai, žemiau irgi? Aš nemanau, todėl, kad mes akcentuojam pergalį kiekvienose rungtynėse ir mes įtemptai ruošėmės kiekvienom rungtynėm. Taip ir šiandieną buvo taip, kad mes žinojame ir tikėjomės, kad mūsų ir zona ginsis, prieš mūsų reiškia ginsis, žinojame jų stipresias pusės. Tačiau šiandieną mes pralaimėjom labai daug mikrodvykovų vienas prieš vieną. Mūsų gynyboje ėjo kaip keurai pro mus. Ir bijojom atsitraukti, nes tada varžovas įmesdavo ten, kiek ten, 70%, 75%.
Ir aš nemanau, kad tas faktas, galbūt greičiau, kad jie tinkėjosi lengvesnės pergalės ir kad varžovai palūš. O kai pamatė, kad atsitrenkė į sieną, reikėjo tada susiimti. O krepšinėje tai būna, tai yra krepšinio taisyklė, kad jeigu tu nepradedi rungtynio, tai paskui būna labai sunku įsivažiuoti. Išmušė iš vėžių žaidėjus tą Juventus zoną, labai aktyvi zona visų rungtynių? Taip, aišku. Kad išmušė ir mes tokių neišnaudojom gerų progų ir prisirinkdavom daug baudų, jie daug taškų iš baudų sumetė. Ir kiekvienas kepštelėjimas būdavo, reiškia, taškais pavirzavo taškais į mūsų krepšį. Žodžiu, reikia pagirti, reiškia, varžovų komandą, kuri tikrai šiandieną nuostabiai žaidė, o mums reikia gerai pagalvoti.